Šiandien važinėja gerai panaudoto Opel Astra kupė, kurią sukūrė ir pagamino Bertone dizaino namai. Tai reiškia, kad ši Astra šio to turi daugiau, o šio to mažiau, palyginus su paprastu modeliu. Antrosios kartos Astra, kitaip dar žinoma Astra G vardu, debiutavo 1998 metais. Tačiau 2000-aisiais buvo pristatyti du išskirtiniai modeliai – kupė ir kabrioletas. Abu juos kūrė ir gamino Bertone dizaino namai. Patekęs į Bertone dizainerių rankas, Astra kupė išlaikė šią modelį būdingus brožus, tačiau agresyvesnį išvaizdą suteikė daugiau išskirtinumo. Ir tai dar ne viskas, kuo kupė skiriasi nuo paprasto Astra modelio. Vienas iš šios Astra kupė išskirtinumų slepiasi po variklio dangčiu. Tai 2,2 litro benzininis variklis turintis beveik 150 arklio galių. Puikiai tiks tiems, kurie nori daugiau sportiškumo, nei jo galima gauti iš paprastos Astros. Šio variklio, kuris sumontuotas po mano mėginamos Astros kupė variklio dangčiu, galios visiškai pakanka ir iš visų benzininių variklių, montuotų į šį modelį, tai optimaliausias variantas. Automobilis tiesiog idealiai tiks pradedantiems vairuotojams, kurie nori nebrangaus, stilingo ir pakankamai galingo automobilio. Jeigu galia neaktuali, tuomet galima rinktis 1,8 litro benzininį variklį su 115 arba 125 arklio galiomis. Galingiausia versija turi 2 litrų turbo variklį su 190 arklio galių. Pastarasis variantas buvo montuojamas tik į kupė ir kabrioletus, hatchbackai tokio variklio neturėjo. Jeigu norisi važiuoti stilingai, bet pigiai, galima rinktis vienintelį į Astra kupė montuotą 2,2 litro turbo dizelinį variklį su 125 arkliais. Ne pats agresyviausias mano mėginamame automobilyje esantis variklis puikiai dera prie važiuoklės. Astra kupė stabilus ir lengvai posūkius įveikiantis automobilis, kuris nevargina važiuoklės kietumu. Palyginti su paprasta Astra, tai kur kas sportiškesnis automobilis, tačiau važinėjant kasdieną, Astra kupė pakankamai komfortiška. Kadangi tai Opelis, jis be jokios baimės gali nusukti ir į žvirkelį. Dantys dėl dardėjimo neiškris, o kantri važiuoklė atlaikė žvirkelio metamus iššūkius. 5 pavarų mechaninė greičių dėžė nėra nei stebuklas, nei nusivylimas. Lengvai ir minkštai perjungiamas pavaros gal ir nežadina didelio azarto, bet kasdieniniam gyvenime užtikrina malonų važiavimą. Panašu, kad Bertone dizaineriai nebuvo leisti iš šios Astros vidų. Viskas identiška paprastam standartiniam modeliui. Išskirtinumas nebent tas, kad čia kiek sportiškesnis vairas ir prietaisų skydelėje panaudoti balti ciferblatai. Daugiau jokio išskirtinumo. Dar vienas nedidelis skirtumas pasijauti įsėdus vidun. Tai kietesnės bei geresnį šoninį prilaikymą turinčios sėdynės. Visa kita kaip eilinėje Astroje. Centrinėje konsolėje vos keli mygtukai ir 3 rankinėlės salono oro vedinimui. Didelių yra kirėžiančių nusidėvėjimo ženklų nematyti, plastiko barškėjimų ar krypždėjimų taip pat nesigirdi. Vienintelis dalykas, kuris labiausiai krito į akis, stipriai nusidėvėjęs odinis porankis. Astra kupė nevargina savininkų rimtais gedimais. Varikliai pakankamai patikimi ir ilgamžiai, todėl ir daug kilometrų nuvažiavę automobiliai nekapituliuoja. Važiuoklė nevers dažnai užsukti į servisą ir leisti beprotiškus pinigus remontui. Vienintelis dalykas, į kurį verta dažniau atkreipti dėmesį, tai priekiniai šarnyrai ir stabilizatoriaus įvorės. Bet kokiu atveju, tai visiškai nedaug investicijų reikalaujantis gedimai. Elektronika taip pat nevers sukti galvos, jo šia tiesiog nėra. Palyginti su paprasta Astra, kupė ir kabrioletai atsparesni korozijai, nes buvo surenkami kitoje gamykloje, kur kėbulas buvo geriau paruoštas. Jeigu tokio paties amžiaus sulaukusi paprasta Astra neretai demonstruoja rūdis, tai Bertone kurti automobiliai šiam dalykui atsparesni. Tačiau ar tai viskas, ko galima tikėtis, važiuojame pasitikslinti pas savo draugus servisą R2L. Na, trūkumų tikrai yra, tai visų pirma reikėtų priekinius stabdžių diskus pakeisti bei stabdžių kaladėlis. Taip pat galinės dešinės pusės stabdžių suportas stringa, tai reiktų tvarkyti. Iš važiuoklės, tai yra dešinės pusės stabilizatoriaus traukė, yra laisvumas. Ir pagrindinis trūkumas tai, kad yra tepalo mažai ir reikia žiūrėti, kuris yra išbėgęs. Šis benzininis variklis yra galingas, bet nėra tikrai ekonomiškas. Galima pasakyti, kad sankabos būtent šito automobilio tikrai nėra ilgamžės. Taip pat yra problemų su oro srautų matuokle. Kai mašina dirba netolygiai, galima suprasti, kad tai yra bėda joje.
Na, važiuoklė tikrai patikima šiuo Astru, na, nebent galima paminėti, kad šarnyrus reikia keisti dažniau. Astra kupė nėra gazdinantis automobilis nei važiavimu, nei patikimumu, nei kaina. Mano mėginamas automobilis parduodamas už vos 1000 eurų su trupučiu. Šiek tiek pasiderėjus, tai gali būti puikus automobilis jaunuoliai, norinčiam nebrangaus, bet smagiai važiuojančio ir pakankamai stilingo automobilio. Jis netuštins kišenių ir draužintis. Eldrauda.lt draudo metras šiam Opeliui draudimą surado tik už 51 eurą. Kasko draudimas gali pareikalauti nedidelė 132 eurų investicijos, kuri puikiai pasiteisins pradedančiam jaunam vairuotojui. Viską susumavus galima daryti vieną išvadą. Pagyvenęs, bet kantrus Opel Astra Coupe gali būti puikiu pirmuoju automobiliu, laisvės ištroškusiam jaunuoliui.